Jeigu dedat lapus į mulčią, jeigu į kompostą, jeigu dedat šiaudus, anglies ir azoto santykis yra labai prastas. Reiškia, labai mažai yra azoto šiauduose, lapuose, biškai geriau, bet irgi mažai, tuose, kur šlapi stiebai, ten pakankamai azoto, tai nepabijokit, kokią saulės ar vėtros ant viršaus. Tada suardys tą žemę. Jeigu nupjovėt medį, norit, kad kelmas greičiau supūtų, gręžiokit skylių ir pirkit salietos. Tada tas kelmas supūs. Dar geriau tai nupjauti po žemę. O kai tai nereikia, kad aš Jūs pati ir atsakėt, kaip efektyviau. Taip, efektyviau. Salietra turi papulti vandenį, turi papulti tirpalą. Taip jūs iškart padarysit tirpalą. Ir medžiams pavasarį norit patręšti. Medžiams pavasarį labai anksti reikia azoto. Tai kai tik žemė atitirpo, tai yra du būdai jiems papilti. Vieną tai pabarstyti, o kitą tai iš karto palaisyti. Bet laisant, tai turėkit galvoje taip, kad kokį porą šaukštų į kibirą ir daugiau nereikia, nes iš karto jūs duodat koncentratą. Jau tirpalą duodat tą, ko jam reikia. Tai vat, grįžtant prie jūsų klausimą, taip, geriau ją būtų ištirpinti ir įpilti. Ir tikrai jos daug nereikėtų. Į kibirą įbėdėtume du šaukštus salietros, tai būtų gerai, bet tiek tos drėgmės ir netrūksta. Ta drėgmė ten iš savaime ir iš savęs gautas. Tai kurie sultikai negesintos kaitė nors? Dėl ko? Dėl ko barsto? Jeigu paskui galvot, kad tai yra rūgštėjantis kompostas ir su kalkėm, jūs galite jį trupučiuką šiek tiek padaryti ne tokį rūkštų. Jeigu žemė jūsų rūkšti, tai taip gali tas būti. Bet jūs lygiai tas patas kalkės gali pabarstyti ir ant žemės. Ne, nebūtų. O į kompostą medžiagų nedūtų? Tai tas pats būtų kaip ir kalkės, kadangi tai yra kalkė, kaip kalkinė medžiaga. Medžiagų pelenuose ištyrėm, kiek yra ten tų maisto medžiagų, yra ten maisto medžiagų. Tik skaičiau miškininkų tokią ataskaitą Miškų instituto. Jie lygino medienos pelenus labai iš įvairių vietų įvairiuose katilinėse. Tai man buvo įdomiausia tai, kad labai skirtingas anglies yra likutis. Reiškia, blokai veikiančiose katilinėse labai daug išlieka nesudegusios anglies, nes įjungia į anglies dvideginį. Tai, o daugiau pagal cheminę sudėtį mediena yra labai panaši ir kada mes galvojam, kad gal ąžuolas skiriasi nuo eglės, tai skiriasi tiek, kiek sveria jo sausas kubinis metras sauso skirtingai sveria. Reiškia, tankesnė ta mediena, mažiau oro, daugiau yra tos pačios. Bet cheminė sudėtis yra labai panaši. Per mulčius supratot? Tik nedėkit šniūrų, butelių, dar ko nors, ten kada pjaunat, braškes kada nupjaunat, irgi tas pats, irgi sudėti. Tie mikrobai, kurie buvo ant augalo arba tie kenkėjai, jie neturi galimybės išgyventi tom sąlygom, kurias mes sudarom juos kompostuodami. Jie tenai negali. Tas pats kaip mus, užkaskit su grabu į žemę ir jie gyventi. Tai kiek pagyventumėt? Priklauso labai nuo sąlygų. Pirmiausia, šiluma. Tie, kad greičiau fermentuotųsi, yra naudojamos dvigubos sienos su polistirolu, kad būtų visą laiką šilta, kad nešaltų. Jeigu netingit, įpilkit kartais karštą vandenį. Pavasarį esu gelbėjęs trešnės nuo šalnos. Pranešė šalną, aš pjoviau gazoną. Nu, veja. Nežinau, koks jums žodis priimtinas. Ir mūsų tas traktoriukas turi, nu, kadangi daug reikia traktoriuką, tai jis turi tą krepšį. Ir tas krepšys yra, nežinau, gal kokie 30 kg. Tai prie kiekvienos trešnės, prie kiekvieno medelio tuo metu žydėjusio, išpyliau po vieną šitą ir vat, fermentavimas į greitis. Ir vakare, kada jau artėjim link šaldos, atėjau, atsinešiau karšto kibirą vandens ir visur po litrą vandens ant tos krūvos užpyliau, kad prasidėtų greitesnė fermentacija. Aš sudariau jiem geresnės sąlygas mikrobam veikti. Jeigu vasaros metu esat matę, sumeti žuolę iš vakaro į krūvą ir ryte jaunai kaista. Geriau būtų, jeigu jau norit ją panaudoti kaip mulčią, tai ją nesukepinti, nes labai sunku. Labai lengvai nupjauta žolė semėsi su sniego šiupeliu. Tai šiupelis išnaudojamas du kartus vasarą ir žiemą. Tai ją reikėtų purę padėti ten, kur norit mulčiuoti. Tiesa, žolės mulčias netinka braškiai, nes žolės mulčias puvo tuo pačiu puvėsiu, kaip ir puvo braškių uokas. Tai ten nenaudokit. Ten, ką sakiau, braškiam tą ir naudokit. Pomidoram išiltami, tai nebent naudotumėt tą tarpavusį kompostą. Tarpavusį kompostą. Žalės žolė nupjauta negerai. Nu, pomidorai aukščiau. Pomidoram yra bėda kita, maras. Marui turit užtikrinti sąlygą. Tas kietaviškų šiltnamių kombinatas nepurškia nuo maro pomidorų ir nepurškia nuo erkučių. Susitvarko su biologiniais preparatais dėl purškimų, o su maru susitvarko užtikrindami sąlygas. Tai yra pirmiausia oro drėgmė.
Niekada nepurškia vandens ant pomidorų ir, vis tik laisto tik su lašeliniu laistymu. Reiškia, žemės paviršius labai irgi nebūna drėgnas. Žemė turi būti drėgna, bet paviršius ne. Tai jeigu jūs ten padžiūvusio to žolės uždėsit, nieko blogo nesitiks. O pink žolės, ar yra kompostas? Puikiausia. Jeigu užkaitinsit gerai šitą kompostą, jeigu užkaitinsit tik kokių 60 laipsnių, o taip yra, va ta žolė, kai sakiau, jeigu supilta, užkaista, tai ten būna, nu žinot, žmogaus ranka laiko iki 50 laipsnių. Jeigu įkišus pasidaro karštą ranką, reiškia ten yra daugiau, sėklos žus. Bet šiaip nelinkėčiau jums užsiauginti pikžolių iki to, kad būtų balanda, suaugus balanda, jinai turi apie kokius turbūt 3 milijonus sėklų. Ir tie 3 milijonai sėklų jie dyksta ne vienais metais. Vieni tais pačiais metais, kitos kitais ir iki 10 metų. O svėrė, žinot, 20 metų pieva neartai, šarkit pieva ir ten su geltono svėrė. Tai va tos sėklos ilgai labai išlieka, tai nepradinkim sėklų, bet kompostė taip, jos gali. Garšva, ar bėt chemijos ar nebėt dėl garšvos? Garšva yra vaistai. Jo. O, bet garšvai irgi yra vaistų. Elementarus rondatas. Tik tai... Nu, žinot, tą nuodą jau kas, bet amerikonai savo žmonės prisižiūri. Bet jie pardavinėjo ūkinių prekių parduotuvėje, parašyta weed killer, žolių žudikas. Ir pardavinėjo gatavai skiesti, nes amerikonai tiek jie yra nepraktiški, kad jam atsiskiesti, jeigu bus parašyta koncentracija ir dar procentiniai, jis savo bušeliais ir akrais moka skaičiuoti, o mūsų sistemos vienetais nemoka. Tai jam atskiestas gatavai ir dar su purškimo šituo. Jie neparduotų chemikalų į būtį. Tai nėra koks nors kaip DDT. Atsiminat, kas buvo DDT, ne? 7 milijardai tonų migruoja pasaulio vandenynuose ir neskyla niekaip į jokius junginius nenaudingus. Dabartiniai visi chemikalams pirmiausia yra reikalavimas, kad suskiltų per 2 savaitės į nenaudingus junginius, tame tarpe rondapas, glifosatas irgi tas pats. Tai dvigubą reikėtų tik tai garšom, reikėtų stipresnę dozę naudot. Nu, tas dvigubą tai yra taip 10 litrų, jeigu dedam 100 ml rondapo, tai reikėtų įdėti kokį 150 ml rondapo, ne mažiau, arba dar dadėkit salietros 100 gramų į tą, kad paskatintų augimą, o rondapo šiek tiek veikia per šaknis, per lapus papuola į šaknis, uždusina šaknis. Tai su rondapu, jeigu du kartus nupuršim, su garšvai neturėsit klausimą. Atsakiau? O kitas dalykas, tai pjaukit arba dėkit storai mulčio. Jeigu uždėsit storai tos pačios žolės, tikrai išnyks. Kitas mulčius. Kardoną žinot, įsivaizduojat, kas yra, ne? Pakuotė. Pabandykit šiemet nebandykit. Pavasarį. Pasodinkit bulves ant žolės. O tas sodinimas toks. Padedat bulvę, uždedat kardoną tą dėžę tik tai išlygintą ir toje vietoje, kur bulvė, prapjaunat skylę. Ir viskas. O paskui, kada pjaunat žolę, arba kad ir tas pačias pikžolės, arba dar ką nors, ant to kardoną kraunat. Gausit bulvės naujos užaugs toj tam sukrautą mulčią ant viršaus to senojo kardono, šaknis bus tenai. Iki rudens po to kardono visos pikžolės, kurios buvo, bus išnykusios, numirusios, ir žemė bus ten po apačią puri. Maloniai prašom. Vairavimas rudenį ir pavasarį. Neabejoju, kad pas jūs vėjos vairavimas nei rudenį, nei pavasarį yra nereikalingas, jeigu tai yra nemoliai kokie sunkus ir ne žemė sutrypta po statybų. Didelė, ką mes darom bėdą, kada statybininkai tvarko žemę, jie nesibodi tos žemės sustumdyti arba iškasti tada, kada nėra būna šlapia. Tada mes sunaikinam jo struktūrą, suspaudžiam, ten nėra oro ir paskui išlyginus ten žolė negali aukti. Tada yra reikalingas aeravimas. Reikėtų gal tada prieš įveisiant tą kiemą arba tą žolyną arba ką nors pasodinus, galvot, kaip jiem duoti oro. Tada aeravimas reikalingas. Ar čia klausimas buvo vėjos aeravimo? Ar tai yra senas kiemas, ar tai yra smėlinga žemė, ar tai yra molinga žemė, ką pasakyti? Smėlinga. Kokia? Smėlinga. Smėlinga. Jokio aeravimo jau nereikia. Paaiškinkite aeravimas. Tai yra oro įleidimai tokie kaip volas su spygliais, kuris atseip subado ir įleidžia oro. Kviečiu savo takas vienas Ringaudai, maloniai prašom, 8 metai vėja, molinga žemė, nei karto niekas neairuotų. O juodžemėje? Tai juodžemis yra puiki žemė, ten puikiausiai turi būti to oro pilnai vidui pakat. O samanas kas kita? Samanas kas kita? Vaikštai po samaną ir jinai, nu, tokia linduoja, tai sako, reikia... Samana yra ant žemė, tai reiškia, pas jūs yra kažkas tai šešėlė. Jūs gyvenat po medžiais? Ne. Nu vis tiek, kažkas šlapia, kažkokia samanos neauga saulėje.
Dabar... Auga. Pas vis auga. Na gerai. Gerai, tada trašo su geležimi. Ne, nu, pas mus yra pH yra virš 7, 7,1, tai yra jau šarminė žemė. Ten, kur yra šešėlis, kur yra daugiau drėgmės išsilaiko, ten samanos taip auga. Bet man tai jos yra ten gražu, aš nežinau, kodėl jūs įbėt. Kodėl jūs sako, tiek įlinks, tiek samanų užauginat? Ne tai, kad jauti, tai sako, man tai paaiškina, kad reiškia, jau ją reikia oro paduoti. Ne oro, ten gal žinot, turėtumėt išpešioti pavasarį tą samanas kažkiek tai. Bet oro pas jūs ten toje žemėje tikrai neturėtų trūkti. Aš nesivaizduoju, kad smėlio žemėje trūksta oro. Kas ją suplukė taip, kas su vibro plokštą pavažiavo? Metų nemažai. Kiek metų? Nu, kokie jau 10. Nu, tai aš jums sakau, pas mus 8 metų. Dar ar kit galų gale, net neperas, veja įrenginėjant dar žemės nereikėtų labai daug jos išmaišyti. Ten subražyti su kultivatoriu, tada sufrezuoti, kad ir su motobloku, negiliai, nes nereikia ten to gilaus sluoksnio. Toks yra profesorius Lazauskas, tai man daug kartų, 87 metai rugsėjo 4, daug kartų jis man sakė, žemė turėtų būti nedirbama. Mes žemę dirbam tik tai dėl to, kad naikinti piktžoles. Tik dėl to iš to atsirado tą empirinę žemdirbystę. O šiaip visi augalai miške, tai ką, išdirbtų žemė jau? Ir puikiai, pažiūrėkite, ir grybai, ir uogos, ir samanos, ir žolė. Ir kas sako. Tai apie vėjos aeravimą pasakiau, kad tai yra labai gera reklama, netgi to mūsų studentų, mūsų absolventų dirba tarp šitų kiemų priežiūrose daug. Tai jie tik tai, jie puola reklamuotą aeravimą dėl to, kad nusipirka aeratorių ir jam reikia, kad jis atsipirktų. Neskaitykit knygose, kada parašyta, kad 5-7 cm rudenį palikti žolę. Tai yra neteisinga dėl to, kad ta žolė po to, kada jūs paskutinį kartą nupjausit, jinai kitų 5-7 cm da auks iki šalčio. Jinai, kai tik bus 4 laipsniai virš šilumos dirboje, žolė paauks. Tai va, tie 7 cm visada atsiras. Pjaukit tiek, kiek jums atrodo gerai ir nereiktų vaikščioti po tokią sąmonę. Nukasus bulvę žemę apsijau rapsus. Labai teisingai tarpinis augalas yra labai gerai. Tos maisto medžiagos, kurios galėtų įsiplauti, rapsai turi ilgas greitai augančias šaknis ir jos sugaudo. Angliškai tai vadinasi catch crop. Derlius, kuris sugaudo. Tai galėtų būti ne rapsas, baltoji garstyčiai yra geresnis tarpinis augalas. Jį susmulkinti ir būtų gerai įterpti. Ir jis yra kaip kito sanitarinis augalas, jis kaip sanitaras. Jis neserga nieko bendru su tom bulvėm. Ir kadangi bulvės nebijo atsiliavimo, bulvės po bulvių galit nuolat kas metą patį daryti ir auginti, ir dienai taip ir darydavo. Tai tas tarpinis augalas būtų labai gerai, jeigu dėsit juo ir organikos, ir jis trupučiuką pagaudys ten ko nors iš giliau. Ir tuo metu, kada jau žemė tik tai nulietaus plautusi, tai jis tą plaunamą vandenį kažkiek jo pakelia atgal į save. Iškia tas maisto medžiagas sugrįžina čia, o paskui, kada jį susmulkinat, tai tada viskas tokio. Esmė tokia, kad jo vis tik tai ant paviršiaus dirvos turėtų nelikti, kada jį susmulkinat. Jis turėtų likti tenai viduje. Dabar, kada sukasti jį ar rudenį, ar pavasarį, tai aš galvočiau, kad gali būti ir taip, ir taip. Jeigu lengvoji žemė, tai visiškai nieko blogo ir pavasarį, jį sukasti kartu, pavyzdžiui, sodinant bulves. Užkasti, bet kad jis atsirastų žemėje. Kultivuoti su tuo motobloku, kuris yra parduotuvė, kaip jūs rašat, jis nepadaro taip smulkiai, nesusmulkina tiek smulkiai ir nesukiša tiek gerai į žemę, kaip sukiša tie frezos, kuris yra ant traktoriuko. Tai, bet jeigu nėra kito būdo, tai galima taip daryti. Prašau. Atsiprašau, jūs galima sėti taip pat kaip ir rapsą? Galima. Viską, ką galima sėti, galima sėti. Tik tai dėl ko? Tai rugiai nebus toks geras ir tos sanitarinis augalas, kaip kad garstyčia arba rapsas. Geriau šituos. Ar reikia genėti vyšnės? Taip. Ar užtenka tokio atsakymą? Neužtenka. Vyšnės, dabar pirmiausia, vyšnės kolavus visus genėti po derliaus, tai yra uogom pasibaigus, nes po to jos tik tai darys žiedus ir tik tada kitie metam jūs, jeigu pavasarį genėsit, tai darysit nuostolį kitų metų derliui. Po uogų nepadarysit nuostolį, nes žiedai formuosis ant tų gumburų, kurie liks. O dabar galima dabar genėti? Ne, prie žiemą dabar žaizdų jokių nedarykit. Ruduo yra negenėjimo metas, išskyrus ten, kaip sakiau, tiem vynmedžiam, kurie verkia. Nieko dabar obelų irgi negenėkit. Jeigu storą šaką jums reikia nupjauti trumpą kur nors, nupjaukit palikdami malką, kurią pavasarį nupjaukit ir kitos vietos, kur reikia. Jeigu padarysite kitos vietos iš karto, išdžius šalčiu, išdžiovins tokią didelę duobę viduje. Aptepti bent jau aliejiniais dažais tą pačią dieną. Dažais, kurie sudaro plėvelį.
Nupjovų žolę ar galima dėti prie serbentų, vyšnios, obelis, taip, ir labai gerai. Ir serbentus galima ir šiaudų storų sluoksnių, jų pelės nepuola. Prie vyšnios ir prie obels, prie vyšnios galima irgi nepergyvenant dėti, prie obels dėti tik pavasarį ir dabar rudenį jau nebeturi likti, kad neprisiveistų per jų, nes obelų šaknis nugriauš pelės. Pelė yra didesnis graužikas už kiškį sode, nes jūs negalite jos pamatyti. Galima užauginti tujas iš sėklų, kada sėti. O, geras klausimas. Surinkti reikėtų dabar rudenį tuos konkrečiukus, kol neišbirėja. Tada jas reikėtų stratifikuoti arba niekaip nestratifikuoti, numesti ant žemės ir po metų laiko jos stratifikuosis pačias ir išdygs. Bet šiaip tujas dauginti jums reikėtų ne iš sėklų. Iš sėklų jos gausios labai įvairios, kadangi yra įvairūs tėvai ir įvairios mamos. Ir paveldėjimas tas nebus identiškas, o norint gauti kloną, tai birželio mėnesį, kada užauga jauni ūgliai, prisikerpa tokių ugliukų, susmaigot į šiltnamį ir labai nesudėtingai jos turėtų prigyti, nes visi žmonės, kas nepatingi tuo metu prisirinkti, ir tada jūs būtent nuo to, nuo kurio paimsit šakelę, tokį augalą ir užauginsit. Tai nekainuos labai daug pinigų ir tai bus greičiau negu iš sėklos. Iš sėklos jie per pirmus metus va šitokie užauga, paskui labai jį turi ieškoti, puoselėti, labai sunku prižiūrėti. Dar kartą priminsiu, jeigu pasisodino tuja, tai žinokit, kad jie visada reikia vandens. Prašau apie tujas. Ar kenkia tujas kriaušiam? Ne, tai yra mitas, kriaušiam kenkia irgi tas pats kažkur. TV3 Facebook'e. Esu įdėjęs visą tą, kadangi man tiek siūstavo klausimą apie tą patį per vieną televizijos laidą, kaip pasakėm, kad tai va, tai kenkia kazokinis kadagys, patys mes sodininkai išplatinom jį, kadangi gražus, nieks jam nekenkia, jis labai lengvai dauginasi ir labai lengvai prigyja, tai išnešiojam po visą Lietuvą, o jis yra tarpinis augalas kriaušių rūdim. Ir tada, žiūrėkit, pavasarį visus sodo medžius, visus sumedėjusius augalus pavasarį nuo ligų, tu jų nereikia, tu jas nesergia. Reikėtų nupurkšti su kokiu nors vario preparatu. Vario preparatas, tas, kuris yra pritaikytas purškimui, tai yra čempionas. Jis yra nebrangus, jo kilogramas turbūt kainuoja 20. Kiek kainuoja? Nedaug. Ir parduodas pasakė, kad neprofesionaliam parduoda. Tas, kas yra parduotuviai vario sulfatas su karbamidu, nustokit jį pirkti. Tai yra nesąmonė. Tai yra kaip mikroelementinė trąša varis, viskas tvarkoje galite patręšti. Bet jis yra tiek lengvai tirpus, kad jūs nupurškėt ant medžio ir pirmas lietus jį nuplovė ant žemės. Tai jis neveikia to, ko reikia. O tas chemikalas, taip reikėtų vadinti, kuris yra skirtas tam rudeniniam arba pavasariniam purškimui, jis vadinasi čempionas. Ir jis yra irgi mėlynas, bet jis turi lipnių medžiagų, kurios jį laiko ilgai. Varis yra terpė netinkanti grybam, o dauguma ligų yra grybai. Tai va dėl to reikėtų dabar arba rudenį, arba pavasarį nupurkšti. Labai svarbu būtų žiemą nusirinkti visas mumijas, sudžiūvusius tos supausius, pas save ir pas aplinkinius kaimynus maždaug kilometro spinduliu. bet profilaktikai tas pavasarinis purškimas būtų labai svarbus ir tą kazokinį kadagį irgi reikėtų nupurkšti, nežiūrint tai, kad jis yra žalias. Nežiūrint tai, pakėlų šaką ten būna kabo tokie drebučiai, morkiniai, oranžiniai. Tai kada nupurškės jų nebus. Tyčia turiu pasodinęs du kazokinius kadagius, šalia auga už 20 metrų kriaušės ir ant jų iki rudens būna labai nedaug kriaušių rūdžių, dėl to, kad pavasarį, kai purškiu visą sodelį, nupurškiu ir tuos kazokinius kadagius. Išmaudu. Purkštuvas toks yra, sodininkai, kopiruokite, susipirkit tokį motoras ant nugaras, kai duodi srovę 5 metrus varo. Tas pavasarinis purškimas nuo daug bėdų apsaugotų, ne tik nuo šitos, pavyzdžiui, nuo peržiūkus, kas nors auginat. O kodėl neauginat? Taip, pasisodinkit persiką ir tikėkitės, jeigu du darbius Lietuvoje gavot, tai jau gerai. Bet persikos dažniausiai apjauna tokia yra liga tafrinozė, lapus va taip suraukia į krūvą. Ir paskui ugliai nebeauga, jie nesumedėja ir žiemos metu jie nušala. Tai kad tas neįvyktų, tai reikėtų irgi pavasarį nupurkšti su tuo vario hidroksidu, paskui dar kokį vieną kartą, ten ar du kartus, šiemet gal šis vieną kartą tik tai nupurškėm. Numatytumėt, kokių turėjom persikų. Jėzus Marija. Ir nebe pirmi metai, tai sakau, nu vis tiek, kai žmonės kalba, kad Lietuvoje neauga, tai galiu atvesti ir parodyti, kaip jie auga. Ir kelių veislių, tai auga vieni anksčiau, kiti vėliau noksta ir nieko ten geresnio nesugalvosi. Realiens veislių tokia yra. Dėl tujų noriu paklausti, ar galima tujas viršūnės pripjauti, kad jos ant sprogų, nes, nu, perūdė tujos, kai yra labai aukštai. Ar žemiau yra žalia?
matosi tie to šakelės tokios. Ne, ar po to viršūnė, kur galvojate, kurios vietos nupjauti, čia yra šakų? Ne. Jos yra labai labai aukštos, išaugę. Tai kaip, kamienas plikas be šakų visiškai? Iki viršūnės, jau ten ta pati viršūnė jau labai aukštai ir... Nors jau jam žaidinti. Tai čia plikas kamienas? Taip. Tai tada pjauti tik tai pavasarį. Dabar prieš žiemą to negali daryti, kadangi jie per lapus kvėpuot turi. Pavasarį jis tada staigiai turės tą norą aktyviai auginti naujus ūglius, tai tada nupjovė čia naują dželinsą. Taip, iš pridėtinių pumpurų, iš tų mėgančių pumpurų atželsų. Toje yra labai, labai geras augalas, labai gyvybinga. Neturėtumėt jo numarinti taip iš karto. Bet jeigu kelis kartai pakartotumėt ir nuosekliai kas met, tai tada taip numarintumėt. Bet vieną kartą atėmė viso žalę tą masę, galbūt neužmušęs jos. Gerai, kodėl vyšnios nemezga vaisių, nors labai gausiai žydė? Kada skinti aktinidijas? Nes kai prinoksta, krenta žemė. Tai pirmą apie aktinidijas pasakysiu. Kai prinoksta pirmosios uogos, nuskinti aktinidijų uogas visas, o tada padėti jas savo kambarį ant palankės, vienu sluoksniu geriausiai, tada kasdien galite surinkinėti tos, kurios pasidaro matinės, tos yra sunokusios. Ir nereikia tada bijoti. Kitas būdas, tai pasikloti kokią plėvelę ir kada jos nubyra, tada iš nuo plėvelės susipilti čia. Žiūrint, ką šiandien galvoja daryti. Nes jos, kada sunokus nukrenta, tai jinai jau yra ganėtinai minkšta, jau ją sunku čiupinėti, sunku nuimti tas taureles. Tai tokia yra bėda. Mes tai pridarom, visą tą toną skinam. Pats Algirdas Borus atvažiuoja stebėti, kad jas niekam neparduotume uogų, tik tai jam. Sakau, saugot, pasvečiau. Tai va, taip. Apie knydės, dabar dėl vyšnių. Vyšnės nemezga. Jeigu medis žydi, bet kuris medis, jeigu žydi, medis dera. Toliau jau šeimininkas ko nors nepadarė. Vyšniam tai yra dažniausia problema, yra vyšnis pjūklelis. Toks kaip didelis uodas būtų, nu, ne kaip tas pelkis ilgakojus uodas, bet jeigu su uodu paprastu lyginti kokius 6 kart didesnis už tą uodą, taip atrodo tas pjūklelio suaugėlis. Tuo metu, kada vyšnės baigia žydėti, pirmieji balti lapeliai ima birėti, bitės jau nebelanko, vakare vieną kartą turit nupurkšti kurių nors decisą, staklų. Galit, jeigu labai ekologai esat, tabako dulkių užsivirinti, tai tada patys numirsit nuo tabako kvapo. Ir dabar jeigu kad bandit kas virti kurių nors muilą su tabako šituo, aš bandžiau. Tai man tada ta ekologija 2 dienas, žinot, vertė vidurius laukų. Va, ir amalus užmušiu taip su tuo tabako, bet šiuo atveju Detis festakas jie tokie, nu, valgyti jau nerekomenduoju, bet jeigu purkšit 2 savaitės iki derliaus nuėmimo, o po žydėjimo derlius dar bus už 2 mėnesių, tai visiškai nebeturėsit tų pasiekmių, bet tas uodas, tas reiškia, pjūklelis jis gyveno toje vietoje. Ir jis išlindo, pakilo, į kan padėjo kiaušinį, kirmėlė paėmė pragriaužį ir paskui mato tokias užuomos gal būna nubirėjusios su skilute. Ir slyvos tampas, irgi yra slyvinis pjūklelis, geltonasis ir juodasis. Ir praktiškai, jeigu žydi vienu metu ir slyvos ir vyšnios, tai vat, baigiant žydėti, kada pamatot, kai žemės byra lapelį, tada tie atskrenda padėti kiaušinių. Jūs juos taip po vieną neišgaudysit kaip pusės. Bet vat, tuo kartu nupurškus, ir aš tą pavasarį šiemet dariau, ir jokios, pamačiau aš tą uodą, kadangi žinau, ko ieškoti, pamačiau, kad skraido. Su vienu purškimu, daugiau nepurškiau nieko, turėjau anūką mažiuką ir anūkė dar turėjo atsirasti mažiukę. Tai sakau, vis tiek tos chemijos galiu kiek maksimaliai riboti. Uogų buvo va šitai. Tas pats turbūt ir greitutė. Greitutė ne visada tai būna. Jinai žydi biškį anksčiau, jau tas lyminis pjūklelis skraido. Tai jos būna pažeista ne tiek daug, bet jeigu tai yra, tai tada irgi tą patį turit padaryti, bet išžydė anksčiau jau su kitais medžiais nesulaukti. Teisingai, kriaušės robelis pažeidžia ir jis apie balandžio 18 iki kokio 21-os, 2 dienos išlenda irgi iš po to medžio į žemės, pakyla patelė su patinėliu ir jie nepakyla. Jeigu 15 šilumos, tai gali skristi, bet dažniausiai jie ropuoja kamienu, tai galima uždėti tokį kokį žiedą su tepalu. Nu, sijoną tokį iš kardono padaryti ir ten įdėti tepalą, tai vat, gali jį ten prilipti, taip rašo, kad taip įvyksta, bet dar paprasčiau, tai tuo metu išsiritinėja ir amarai. Tai jeigu vieną padaryti dėti purškimą va, tuo metu, tai obelis irgi išgelbėti, bet ir ne vieniem metam išgelbėti, nes jie pakyla,
padeda kiaušinį, sugadina vienas tas, viena ta kirmėlė gali iki 5 žiedų sugadinti, kadangi vienam žiedinė būna 5 žiedai. Ir paskui tą kirmėliukę prasigriaužia ir leliukė jau ant siuliuko tokia biškis praksinti leidžiasi į žemę. Tai vat, niekad jis yra nepažeidžiamas, išskyrus tik tai tada, kada suaugėliai skraido. Nu, kitas būdas pavėlim sukasti žemę, bet kaip galima ją sukasti, jeigu ten yra šaknis? Nu, negalima ten draskyti šaknų. Tai dar vienas būdas lengvas toks būtų, tai vištų paleisti, jeigu tik tai galit. Žinot, taip sunku pasakyti, bet sakyčiau taip, pjauti prie šakų, kur dar yra gyvų. Kad ir vienas sluoksnis liktų, tegul būna jis labai gerai apšviestas. Šiaip medį reikėtų įsivaizduoti taip, kaip eglė. Geriausios šakos yra artimos horizontaliai ir jos turėtų viena kitos nedengti. Tai jeigu pažemėsit ir liks bent vienas sluoksnis šaknų, tokį paskui reikėtų ir ištaugoti. Iš apačios, kad prikeltumėt naujų šaknų, tai būtų sunku. Jeigu yra stobrys jau padarytas kokie 4 metrai, galite rizikuoti 2,5 metro nupjauti, kaip apie toje kalbėjom, nupjauti ir paleisti daug vilpūglių. Tada juos lankstyti, atlankstyti, kad būtų geras kampas, kad jos neišplyštų ateityje. Bet to daryti taip drastiškai nereikia. Antaninis yra obolys perdirbimui, nelaikymui. Ar laikot kas nors antaninius obolius valgymui? Laikot, ne? Tai, nu, sūrį galima iš karto daryti. Antaninio tiesa, atkreipi dėmesį, žmonės sako, būna skanių, būna neskanių, tai neskanus būna tie, kurie nuplėšti nesunokia. Antaninį negalima būtų skinti visą iš karto, reikėtų skinti tas, kuris yra bent jau pakvipęs. Nes oboliai ir dėžėse, kada guli, tai pauostykit, kuri dėžė kvepia, reiškia, ta dėžė yra sunokia. Va, tai lygiai taip antaninys, ne visą, ne kartu sunoks, tai tie, kur nuskinat nesunokus, jis ir lieka bulvė. Tai vat žemint galima, tik tai ieškoti iki kokios nors šakos, kad jam neužkirsti visiškai gyvybių. Be šakų palikti jį nereikėtų. Tai aišku, reikėtų žiūrėti konkretų medį. Gal ten jeigu pažiūrėsit kada nors paskaitą, kur yra. Ten aš daug schemų esu pateikęs, kad matytųsi, kad visada pjaunam prie šakos. Dabar kažkas klausėt apie vyšnių ir slyvų šakos pjovimą. Visiems kaulavusiam, kada pjauna šaką, palieka tokį stobrį, daugiau negu piršto ilgio. Visiems klavesiniam tai yra kaulavusiam, tai žinot kas, ne? Aprikosai, persikai, trešnės, slyvos, vyšnės. O visiems klavesiniam tai kriaušiam ir visiems kitiem medžiam. Čia ne kaulavusiam, visus pjaunat prie žaizdos. Reiškia, labai gilios tos žaizdos, prie šakos. Labai gilios žaizdos išpjauti irgi nereikia. Reikėtų pjauti taip pat. Statmenai nupjauti šakai, kad žaizda būtų kuo mažesnė, bet kuo mažiau ir kelmo to palikta. Tada mažiau vilkoglių būtų. Genėjimo laikas pas geriausios gegužės pradžioje ne tik dėl to, kad geriau gyja žaizdos, bet ir dėl to, kad jau tokie gibberelinai yra medžiagos, kurios gaminasi šaknyse, kyla į viršūnės, į aukščiausius pumpurus ir skatina pumpurus labai smarkiai augti. Mes tokiu būdu prisauginam vilkoglių, nugenim šakas anksti pavasarį, kaip jūs sakėt, balandžio ten ar kovo mėnesį. Ir tada tie gibberelinai pradeda kaliauti tik tai po to, jie suranda pumpurus mėgančius prie nupjauto žaizdos, aukščiau niekur pakilti nebeturi kur, ir tada jie paskatina tos pumpurus ir mes vėl pjaunam kitą pavasarį šepetį. Tai norint vilkoglių atsikratyti, išgenėti viską reikėtų jau lapam beveik susprogus. Į vasaros čia ne pradžią. Gegužės, nu, per žydėjimą tai gėda būna genėti, nes jis maimas. Viename lysvės gale geros braškės, kitame ėmė džiūti braškių uogos ir pats krumelis. Iš vidaus ėmė žemšį žali lapeliai. Kažkas panašu į virusinės ligas. Ir buvau gavęs klausimą apie virusinės ligas, yra jos aprašytos. Tai kovos būdas vienas, tik sveiką medžiagą auginti ir toje vietoje braškių jau nebeauginti, atskirti jas. Braškių mišius labai svarbu yra sveika medžiaga. Nes dar yra tokia verticiliozė liga, kada lapai pamėlsta ir krumeliai išdžiūsta visiškai vasarą, tai yra bakterinė liga, tai grybinė liga, bet jos nereikėtų įsiveisti iš tų augalų, nereikėtų gimti. Ar gerai vietoj mėšlo apkasti rudenį žolės ir kitus augalus? Taip, gerai, tik aišku, nevarbūti. Galiu pasakyti, dar čia matau stabdant mane. Varpučio, jeigu norite atsikratyti varpučio, jūs niekada jo neimkit rauti. Priešinti, duokit jam aukti. Ir jeigu jau jis jums paauga ir yra žalias, tik iki sėklų neauginkit, nes paskui iš sėklų dar jisai tiks atskirai. Tai varpučio sunaikinimas toks. Turit nupjovę žalios vėjos žolės, ne? Užklopit tą varpučią. Uždusinkit. Neturit žolės, paimkit šlapios žemės, kada palyja švarios. Uždėkit taip, kad varpučią priplotumėt prie žemės. Neišdygs. Jeigu jūs jį nukertat, jis turi stiebus tos požeminius, iš kiekvieno pažasties po naują stiebą naują paleisti.
tai tokiu būdu nesunaikinys. Kitas būdas, jeigu norėtumėt, turit varputyną visą, nenorit jokios chemijos purkšt, ir varputynų jau yra 5 metai. Visos jo šaknis yra va tokiam gylyje. Darykit dvigubą kasimą. Vieną vagutę išsikasat, išmetat ją kaimynui. O tada kitos vagutės viršų imat, 7 cm su kastu, gulkot aukštyn kojom į tos iškastos vagos dugną, kad atsirastų bent 20 cm gylyje ir taip tolyn. Tada nukas at visą viršų į apačią, tada iš apačios tos jau vagos imat švarę tą žemę, storesnį sluoksnį ir ant to varpučio. 95% to varpučio tikrai nebeturėsit. Kokį dirbožymį mėgsta aktinidijos, koks turi būti pH? Pas mus auga pH 7, čia kada yra aprašyta, bet prie pH 7, kada pH yra artimas neutralus, tai turėkit galvoje, kad visiems augalams gali trūkti geležies. Pavyzdžiui, braškės arba avietės pagelsta lapai. Bet pas jūs pH yra rūgšti, tai reiškia, to netrūks. Nes geležies tirpi yra tik tai tada, kada yra reakcija šita rūgštesnė. Nes antri metai būna beveik be lapų. Sukrauna žiedus, jie nubyra. Gali būti tada, jeigu čia grambolio lerva ir ten yra daug grambolių, nes rožynas daug metų ir gramboliai deda į puveningą žemę ir ten kiaušinės ir kadangi daug metų visą, gali būti kad gerai. O sprakščių neturit tikrai, susproksta lapai ir vėl nukrenta lapai dėmėti, pagelsta. Kas tai per liga, ar joms nekenkia šios kirmės? Žinokit, pagal jūsų aprašymą tai panašu į tai, kad kažkas jiems kenkia šaknim. Reikėtų išsikasti vieną rožę, pasižiūrėti, kas nugriaužia. Jeigu kurklių yra, tai rasit šaknį be žievės, būna griaužka. Jūs galite nematyti kurklių, nežinot, kad jie yra. A, yra, nu tai va, tai reiškia jau atsakot pati savo klausimą. Šiltnaminis baltas sparnės prieš 30 metų buvo karantininis kenkėjas. Tai jis atkeliavo su dėžėm, su dar ko nors iš pietų gal Amerikos, iš Ispanijos, iš kur nors tenai. O jis ne tiek kenkia pats tiesiogiai, kiek jis apdergia tą. Pomidoras juodas pasidaro, taip? Tai va, tai tos baltas sparnis, nu ką, jie kaip visi kenkėjai, nežinau, kuo purškiam. Tie patys insekticidai, ne kažkas tai išskirtinio, net išvestakas. Kolonija obelis, koks ilgamžiškumas? Obelų ilgamžiškumas nepriklauso nuo veislės, o priklauso nuo to, į ką paskiepyta. Kuo poskiepis yra aukštaugiškesnis, arba aukštaugis, tai yra, nu, įskiepyta, visi supranta, ką reiškia skiepytas, svetimo šaknis. Jeigu miškinio obelis šaknis, tai obelis, tai tas visas skiepas gali gyventi 100 metų neriba. Jeigu yra labai žemaugis, koks P22, poskiepis M9, B9, tai 25 metai gali būti riba. Ar griuva tas metas? Be kuolo. Tada jis gali būti skiepytas į kokį MM106, į B118, tada jis bus ilgamžiškesnis, 45-50 metų. Prieš dažnas klausimas būna, ar galima obelį skiepyti į alksnį, tai aš sakau taip, skiepyti galima, bet prigyti neprigės. Trečias dalykas, ką daro ta žalė po tujom, tai tenai jinai laiko kurmius. Taip, kaip nuo jų apsigėti? Gerai, paskui kalbėsim. Bet vėl kviečiu į tą patį sodo takas vienas ir pamatysit. Vėjoje nėra nei vieno kurmio, nevaikščio ten, kur į žolę jie neina. Kadangi ten sukraunu žolę, ten labai gerai veisiasi sviekai, ten jie ateina ir paėda tiek, kiek jiem reikia. Kurmis yra normalus tinginys, o gaudyti šiandien nepažiaus plastukai tušti, galvoju, jeigu bus pilni, tai atvežčiau parodyti jums, kaip pagauna kurminį tagrą. Pirkau dabar tokius kaip dvigubos replius užsidaro, ten jau kurmis nebegali, žinote, ne, viską jau žinot. Nebegali kurmis iš ten išeiti. Šiaip sugaudinom, kada Medelyne auginau 2003 metais, žinau, kad pagavau iš karto, bet iš eilės 12 kurmių, tai pirmiausia pagauni patiną, po to pagauni patelę, po to jau tie vaikeliai, jie kaip durneliai laksto, bet kaip. O šiaip jie eina labai tvarkingai. Jie turi savo teritoriją maždaug 200 metrų ir per tuos 200 metrų jie 2 kartus per dieną perėjo. Tai vat pirma eina tėvas, paskui mama ir paskui jau tie vaikai. Kada tų nebėra, tie jau laksto belia kaip. Ir jie tik susirenka tas, kas yra nukritę. Kurmis niekada nedaro naujo urvo, jeigu jis turi seną urvą. Jam jis irgi yra normalus tinginys, kaip studentas ir kaip mes visi norėtume tingėti, ne? Tai vat, bėduosų kurmės nėra, laikykit juos nuo šaliai. Tai
Apie, pirmą, apie kurmius labai iki. Tai kiek aš jau turėdavau visada bėdų, kad atsirastavo, gaudavau tik spastukais, niekaip kitaip. Ant palaukimo gali, bet labai reikia turėti daug kantrybės ir kad jį išmeti tada gali nudobti, gali ten kokiam žakim. Bet tų kurmius spastų yra gerų, bet vėjoje neturim. Mūsų kiemo vėje yra 1 hektaras. Ir ten nėra kurmių. Tai matyt, kada aš jūs laikau tenai, kur braškėse ar darže, jie ten būna patenkinti. Niekada neužspaudžiau nei vieno jų urvo. Jeigu jie išvertė krūvą kur nors darže, tai tik tą krūvą nukasiau ir nunešiau ten, kur jinai man nereikalinga, kad jo urvelėje liktų. Jis visą laiką vaikščiosi pačiais. Labai lengva statytis pastukus po lietaus, kada būna gausos lietus, žemė suplaka, jie tada palei paviršių landžia porą dienų. Va tada tam paviršiniam urvelėje pastatais pastukus vieną kitai kitą, arba tie naujesni, tai dvigubai iš karto. Tai tokiu būdu. Apie kurmius aišku? Tai dabar apie kurklius. Kurklys yra didelė bėda ir apleistų žemių bėda. Jis negyventų ten, kur būtų žemė nuolat dirbama, jos išrinktų ir paukščiai, bet jis gyvena tose žemėse, kur buvo apleista, kur daug metų pieva ir pasidaugina, jie gyvena dar arčiau šlapių vietų, prie balų. Dabar kaip jos išnaikinti, tai žinot, dirvinio kokių nors pesticidų, chemikalų į dirvą pilti nėra, bet labai paprasta patirtis ten truputį feirę į šitą, į laistytuvą arba kokios nors kitos šarminės medžiagos ir užpilti tą vietą, jie patys išlenda į paviršių, tokiu būdu galima laikyti. Senovinis metodas, kada pas apsaugininkus konsultavau, sakau, pasakyk, ką darysiu kurkliu. Tai jie man pradėjo pasakoti tą, ką rašė vadovėliai prieš karą. Prieš žiemą iškasti duobę, prikrauti arklių mėšlą ir kada bus šalta, tada tą mėšlą čia iškasti ir tie kurkliai sušals. Tai va, tai reiškia, tie metodai tokie, o šiaip reikėtų žemę dirbti. Frezavimas labai gerai padėtų, kurkliai nėra giliai gyvenantis. Tai galite jūs surasti. Dabar kurklių patinai pavasarį, kada jie šaukiasi patelių, jūs galite girdėti, kad kaip jie kurkia, prrrr, toks būna naktį, tai tada tik tai nebandykite toj skilutėje jos surasti, nes jos skilutė yra kaip karvės ragas. Va šitokia ir jis sėdi va čia. Yra platėjai, jinai rezonuoja tą jo garsą. Tai toj skilutė kiek beieškos, jis tik užtils, bet reiškia, iš kas galėtumėt jį išgiliau, iš kokių 15-20 cm gylio, priklausomai to, kiek turi žemė. Bet ten bus.